Mes vadindavom šeštokai, ten vyrai žinojo, ko jie norėjo. Tuometiniai Tarybų sąjungoje nebuvo pripažįstamas organizuotas nusikalstamumas. Tuo laikotarpiu turėjom beveik kiekvieną savaitę pareiškimą apie reketo. Gaujas ne tik reketavo, bet ir kariavo vieną su kitą, vieni kitus žodžiu. Tie visi procesai būtent va čia visur vykdavo, tos egzekucijos. Mašina buvo susprogdinta vidury miesto, tai buvo labai rafinuotas kerštas. Skylėtas tas fasadas, automatų serijų žymės. Kas tas šeštas skyrius, niekas nežino, nežinojo ir niekada niekas nesužinos. Sulaikymo operacija, vaizdas praeina, antrankiai uždėti, vadas, operacija, sako, o kaip su daiktiniais, pas ką pinigai? Ir tokia pauzė. Veidas prisveita, jie ginkluoti, mes visiškai neginkluoti. Ir vyko tokia nebili, tyli, psichologinė, be judesių, bet kova kas ką.